Šie žodžiai skambėjo dar prieš mums gimstant. Skambėjo namuose, kurių nepažįstame. Skambėjo balsuose, kurių jau nebėra. Kažkas jos dainavo vaikui užmiegant. Kažkas kartojo tyliai, kad prisimintų. Kažkas jų neiškeitė į kitus. Net kai tai kainavo gyvybę. Ir dabar patys galime laisvai kalbėti savo gimtąją lietuvių kalbą. Aš nežinau, koks buvo mano pirmas žodis, bet žinau, jis buvo lietuviškas. Gal mama? Gal tėti? Gal pirmas ne? Aš augau su šia kalba. Su jos dainomis, su jos pasakomis. Mokiausi skaityti. Raidės jungiasi į žodžius, žodžiai jungiasi į istorijas. Ir per tas istorijas aš pradėjau suprasti save. Šiandien galvoju tais pačiais žodžiais, tais pačiais sakiniais, tuo pačiu balsu. Lietuviškai pirmą kartą garsiai skaičiau eilėraštį. Lietuviškai pirmą kartą nedrąsiai atsakiau į mokytojos klausimą. Lietuviškai parašiau pirmą laišką ir pirmą kartą supratau, kad žodžiai gali sužeisti. Lietuviškai mokiausi ne tik kalbėti, bet ir klausytis. Ne tik sakyti, bet ir suprasti. Ir net kai kartais susipainiodavau, Kai trūkdavo žodžių, kai sakiniai būdavo netobuli, tai vis tiek buvo mano kalba. ačiū. Trumpas, bet pilnas. atsiprašau, ilgesnis, bet reikalingas. Tai ne šiaip garsai, tai sistema, tai ritmas. Tai kalba, kuri mane formuoja. Ir yra vienas lietuviškas žodis, kuris pasako viską. Myliu. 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 Lietuvių kalba nėra tik taisyklės, tik nosinės ar kirčiai, tik vadovėliai. Ji yra pirmas mano ištartas žodis. Pirmas sakinys, pirmas jausmas. Tai kalba, kuria vienas kitą suprantame. Kuria ginčijamės, kuria susitaikome. Tai ne tik garsai, tai būdas būti kartu. Ji buvo prieš mus, Ji liks ir po mūsų. o šiandien ji gyva mūsų balse.